šalia Kvėdarnos metraščiuose minimas Paragaudis. Ir tai yra buvęs Pagraudės valsčius. O tame valsčiuje minima Gedimino pilis buvo Kvėdarnos arba Padivaičio piliakalnyje. Apie Paragaudžio į gilę praeitį liūdyje archeologiniai paminklai. Petras Duisburgietis Prūsijos žemės kronikoje apie Gedimino pilį ir Paragaudį rašo. Tų pačių 1305 metų žiemą brolis Eberhardas Karaliaučiaus komtūras su 2000 raitelių patraukė į Lietuvą. Trečią dieną po to tas pats brolis Eberhardas su savo kariuomenė staiga įsiveržė, kai beje magistro ir buvo iš anksto nurodė. Teiginį, kad po 63 metų sukilimo miestelis buvo pavadintas Konstantinovo. Kvėdarnos valsčius buvo pavadintas Konstantinovo valsčiu. Atrodo, generalgubernatoriaus Kaufmano garbei. Bet čia susidarė kuriozas. Valsčius buvo toks, kuriame nebuvo gyvenvietės Konstantinovo. Buvo Kvėdarnos parapija, Kvėdarnos miestelis, bet valsčiaus įstaigos buvo vadinamos Konstantinovo. Pats nelaimingiausias Kvėdarnai laikotarpis buvo, tai 19 amžiaus pradžios šiaurės karas ir po jo sekęs maras, badas. Kvėdarnos apylinkėse yra labai daug maro kapelių, jie apsodinti dideliais ąžuolais, dabar tie ąžuolai yra seni, tie kapeliai yra gerbiami ir jų yra labai daug. Kaimuose likdavo po vienas, du, trys gyventojai. Miesteliai tai praktiškai irgi nieko nebuvo likę. Ir miestelis atsigavo labai palengva. Garsėjo arklių turgumi, bet jeigu jau paimti 19 amžiaus pabaigą, tai Kvėdarna garsėjo klumpėmis. Ypač daug klumpių būdavo gamintojų, klumpės būdavo tiesiog, aš dar pats atsimenu, kai būdavo per priekymečius į didžiausius krūvės klumpių, medinių ir iš visur. Ir kai aš lankiau Šventų pradinę mokyklą, tai praktiškai visi mokinukai su klumpėm eidavo. Ir sudėdavo jas koridoriui ir paskui, jeigu jau padykės, kuris spardydavo, tai jos labai barštėjo. Bažnytiniuose raštuose randame užrašytą Kveidana, Kveidaina ir Kveidainiai. Taip kad miestelio vardas Kvėdarna gana naujas ir kilęs tikriausiai nuo Kveidainalės upelio. O dabar palikę miestelio gatves, paskeltas urbanistiniu paminklu,
pabraidžiukime prie Padevaičio piliakalnio. Čia rasime akmenį vadinamą Velnio sostu. Sakoma, kad čia buvusi velnių mokykla. Ant sosto rioksodavė senas velnės ir mokydavės jaunimėlį visokių velniavų. O kitas padavimas porina, kad kartą velnės nutarė sudaužyti Kvėdarnos bažnyčią. Susiradęs didelį akmenį ir ėmės tempti. Prie Druskio upelio pavargęs atsisėdęs ir aptingęs. Tuo tarpu ir piktumas praėjęs, o kai po gaidgystės nudūmės, akmenyje likęs įdubimas. Taigi bažnyčia išliko. Tik tai ne ta pirmoji 1569 metais statyta, o jau penktoji pagal ryčių steikų. Neišgirsi šventorium atkauškančių klumpių. O juk pasak mūsų amžiaus pradžios laikraščio, iki maldos namų ateidavo jomis apsiavę. Bet šiukštu bažnyčion žmonės su klumpiais neina, anus į kupetą bobnyčioje sukrauna, po dievmeldystės kiekvienas savo klumpius atranda. Toks unikalus atvejis turbūt vienintelis visoje Lietuvoje, kad rajono valdžia ir partkomas ir vykdomas komitetas stengiasi atsikratyti kryžių, kurie aplink Kvėdarnos apylinkį, čia Pašilaičio rajono nepaprastai daug pakelėse būdavo. Ir 64 metų gegužės 28 ir 29 naktį nutarė, kad reikia juos visi išrauti, kad jų nebūtų, kad padaryti rajoną ateistinę, kaip čia tokiu jau padaryti. Ir surinkam jaunus žmonės iš komjaunimo, iš visur. Vyrus pasakė, kad čia bus desantas Kvėdarnų kažkoks nepaišmesti, reikia juos gaudyti. Reikia daug vyrų, instruktažą tokį padarė, o susėdino naktį į automobilius, atvežė Kvėdarną, tie mat, kad čia iki desantininkų nėra. Atvarė prie jūrą, žiūr, laužas kurenas, vyrai sėdi, kažką degina. Belaukiant atvežė vėl vieną mašiną kryžių išverti, suprat, kam reikalas, jie krauna kryžius, degina. Vyrai per visą naktį kūrena, tai ažolai šlapi, nedega, iš visą kitus į jūrą suverti. Kryžius beraudamas žuvo Alfonsas Antanavičius. Žmonės šnabždėjosi, dievas nubaudė. Kad nepasklistų kalbos ieškoti atpirkimo ožio. Bandė įnešti numirėlį elektrinę, atseit elektrą nutrenkė. Nepavyko, pasipriešino elektrikas. Tada lavoną paprasčiausiai padėjo ant seniai nuvažiavusio traktoriaus vežės. Algirdą anksti rytą pakėlė milicija. Kiek jums buvo metų? Man buvo tukar 20 metų. 20. Ką jūs apie tai žinojot? Apie tai aš nieką nežinojau. Apie to kryžį ruojimą aš tik sužinojau, kad kryžė buvo raunami, kad tas Antanavičius žuvo. Sužinojau tik tą kalėjimą būdams. Mani pradėjom interdyti ir už plaukų plauka buvo. Garbanuoti paimtą už plaukų ir parsprondą. Stap, kad kiberšslė klaukė iš akių. Ir kur suvažinėjo komunistą? Aš pasakoju, kada... Komunistą suvažinėjo? Kur suvažinėjo komunistą bandyti? Atsit, Rusijoje buvęs bandyti, aš komunistą suvažinėjau. Norėjau, kad aš parašyčiau, kad tai jums reiškia, parašyčiau tai, kad aš tyčiai suvažinėjau. Aš jums sakiau, rašykit, kur norit, aš pasirašysiu. Neturi pasirašyti. Manau, kad mane parvežė į pairelį parodymams, mano sprendimas buvo lygus su galva toks. Ir kada reiškia, mane... jums sutino, nes visas sprendė. Ja, taip, aš pasakiau, pasadindau ant taburėtis, galvok, stovo kapkėdės į kompoks, on tos vadinamos sudegikiščia. Pasadin rankas ištysti, kuo jis tapo ištysti, užtirpsi viskas.
pasikėlė per sprondą vėl guliu ant žemės. Sakė, mes tavi nušausam, įmesam į lokis, tai sakysim, kad darė pabėga. Ir vat tada. Kad tu norėjai pabėgti. Kad aš norėjau pabėgti. Ir mama atvažiavo į miliciją tų kartų. Parašė skundą, kad mane vestų į daktarus patikrinti, kad sumušė iš jos sūnus. Tada mane nuvedė, buvo ten buvo komisija. Nu, jokos tikrinu. Ir anie atvedė. Rusiška šnek, mal, vat, bandiugas, zadavėl komunistą, aš jas hočiu sapravdaca, mal, jau mobilį. Nu ir aš tu kartu paaiškinau rusišką, koks aš galėjau būti bandytis, kad man 4 metų, kokį aš automatą galėjau nešioti. Jeigu jums buvo 4 metų. 4 metų, kad man į Rusiją išvežė, tai koks aš bandytis. Nu, į tą niekas dėmesį nekreipė, viskas, Rusija buvęs bandytis. Nu, matot, ten jį nenorėjai todėl, kad bijoji, kad pondėjus anus nubaus. Užtat, kad anį kryžius ruoja. Prašau, čia ir vis prasmėta. Tam reikia, kad man nubaustų. Nors žuvusiojo giminės liudijo, kad traktoriui nuvažiavus Antanavičius buvo gyvas ir sveikas. Nepaisant to, kad vėžės jo po kūnų ir sužalojimai nei iš tolo nepriminė traktorium padarytų, Algirdas žaibiškai nei mėnesių nepraėjus buvo nuteistas. Žodžiu, kryžius jį užmušė. Taip, su kryžiumu. Ar prispaudė ant su mašinu prie kryžiumu, ar apsiauti su truozu, ar kryžma. Krito per sprondą kertą ir per sprondą uždavė. A jūs manot, tai dievo bausmė? Nu, tikriausia, o kaip kitap. Nu, reikia užgauti, na pats nastatė. Juk čia pastatė žmonių sutikėjai, manon. Ani pastatė tikėdami kažkam tą, kad atminimų kažkinu tą atminti. Vo, na tam, kad tą paprastą pastatyti. Juk čia atminims. Mūsų senolių, tėvų, atminėms. Kokį ateistinį auklėjimą jūs gavot Sibirį? Degi miškai ir mamytį išeidau gesinti. Visi sauginu, vaikus palikdau darželėje. Ir aš atsimenu, kaip mes sakė, nu, aš galiu lietuvišką pasakyti, būdavau rusišką, dėti pamolimse bogų. Mes melsdavomis, kaip mokėdavom, nu ir nieko nėra. Tada dėti pamolimse Stalinu. Pasimeldom Stalinu taip pat, iš už širmas saldainį žirkt padardavom mums. Mes visi ant tų saldainių supuldavom ir parentyvams pasakodom, kad vat mes tėvų meldimus nieko negavom, o Stalinų meldimus gavom saldainių. Einam, čia į metus vieną kartą yra. Nu, kokios čia būna iškilmės? Nu taip, atvažiuoja klebonas, susirenkam koristai, gėdoriai. Atvažiuoja šitą samanorių ten grupė, nu, ten ir jų viršininkas. Nu visi pagėdam, pasimeldžiam, nusipaveiksluojam. Žodžiu, pagerbėt tą vietą. Labai, labai. Čia mes esame Šilų miške. Partizano Lukšto štabo būstinėje, kuri buvo įkurta 1951 metų rudenį ir 52 metais vasario 18 dieną NKVD apsupta ir sunaikinta. Tokio vaizdo, kokį mes matom, tada nebuvo. Buvo jaunolynas, nes partizanai irgi galvojo taip, jeigu yra dideli medžiai, bus kertama viskas ir jų tą buvėjį netras. Dar jaunolynį, jis įkūrė tą savo būstinį jaunam eglynį. Visa būstinis ir stoga ir aplinka buvo apsodinę eglaitėmis. Ir iš tol atrodo, kad čia yra lygus, dailus jaunolynas. Kiek čia partizanų buvo? Čia buvo 11 tą naktį. Vieni vyrai buvo? Ir viena moteris buvo Vaitkutė, dabar Stonienė. Jų tikslas buvo toks išlaikyti per žiemą. Per žiemą ir paskui matyti keisti savo tą dislokaciją į vietą, perskelti kitur, nes jau tais laikais, 51-2 metais, pagausėjo išdavysčių labai daug. Ir matyti vietinius girininkus žinojo, kad jie čia gyvena, bet jis matyti buvo padorų žmogus ir jis jų neišdavė. Buvo pasamdytas kažkoks iš kitur visai žmogus, kuris ėjo ieškojo užuodį dūmus, kad nes naktį paprastai kuriandavo krosnį žiemos metu. Ir praneš saugumui, ir saugumas su labai dėlioms pajėgoms apsupo mišką 3 žiedais. Apmokyti NKVD daliniai iš smogiamųjų grupė, kur buvo šturmo grupė vadinamųjų. Tai kiek ten žmonių buvo, 40 ar 50 jau apmokyti, kaip sakom, galvažodžiai jau. Tai kiek čia maždaug metė tų pajėgų prieš tuos kelis
partizanus? Nu, apie 1000 galėjo būti. Jie pajuto, kad mašinas važiuoja aplinkų, galvoja, kad dar malkas veša kas nors, bet paskui jie užgirdo ruškus keiksmažodžius, kalbas, jau bandė prasiveržti, ėjo į vieną pusę, ten jo vyra, pilna kareivis prie kareivį, metės čia į šiaurį, prie aitros upelį irgi yra, į tą pusę irgi viso pilna, ta paskui čia matyti, padarė trumpą susirinkimą, anuo Vaitkutis paskui nutarė prasiveržti čia į tą į pietų pusę. Ir tai ant tos bėrės priejo jie, kiek turėjo šovinių, į visas pusės šaudė, kad reiškia padarytų tokį praėjimą. Tai čia šeši krito, Vaitkutė taip pat buvo sužeista į koją, a kiti likusieji prasiveržė. Ir jie bėga tiesiai į tą pietų pusę ir laimė Dievui, kad pasitaikė žmogus, išadėjo palekas toks, jis kirto tada šakas eglių vežės, turbūt kam nors. Tai tas žmogus juos suguldė vežimą, apklojo šakomis ir pravežė net pro kareivį, kuris stovėjo. Dar tas kareivis iškeikė, sako, kad tu čia sako, važiuoji, čia šaudo visur, viską. Tai žmogus nieko nesakė, tik sukirto arkliams ir parlėkė su tais likusiais partizanais, pabėga. Mes turėjom labai stiprią sąjūdžių grupę Kvėdarnoj, kaip jau palekas, kas jis surado tą vietą čia, surado tą Vaitkutį, parsivežė Stonienį. Moteris atvažiavo čia, atpažino viską. Sėdėjo ir verkė, negalėjom prakalbinti gerą pusvalandį jos. Jie paskui mums nupaišė viską, kaip viskas atrodė tas bunkeris. Mūsų skato vadas Oželis Jeronimas suorganizavo visus savanorius, aš esu savanorius. Ir atvažiavom šią tą darbą, dėl kusti savaitės padarėm panašiai autentiškai, kaip jų buvo padaryta. Nu, taip sąžinis balsas kviečia pagelbėti, padaryti. Tėvelis buvo šaulys nuo 26 metų ir 40 metais, kaip rusai okupavo Lietuvą, tą uniformą jis paslėpė. Jis sakė, o vaikai, kaip užauksit, kuriam nors padovanosiu jums, kaip 18 metų sukaks. Bet atėjo vyrai partizanai, jis sakė, Jonai, tu turi uniformą, mums padovanok, mes negalim be kariškos aprangos vaikščioti, tėvas labai nenorėjo duoti. Uniformas, sakas, mums reikės, bet paskui nusileido ir atidėjo tą uniformą. Ir liek iš tos uniformas tik vienas ženkliukas. Jeigu be uniformos vaikščios, kad yra banditas, apsimetėlis, uniformuotas, jau kaip iš prancūzų kalbos išverdas rezistentas, tai reiškia, yra kovotojas už savo laisvę, turi turėti uniformą, turi turėti savo ženklus, turi turėti savo vadovybę. Tėvelis, man kovoja nepriklausomybės kovose 2 metus, pakeičia šias kalbas, jis turi šaulių organizacijai, tą paminklą. Statė 30 metų su savo šaulių organizaciją, nes buvo labai... Vytauto paminklą. Aha. Kaip atsitiko, kad čia Kvėdarnoj išliko tas Vytauto paminklas? Nu, manau, kad žmonės čia yra tokie. Toks, atsimenu, pakalinis buvo, melioracijos valdybos viršininkas. Jam vis buksavo iš rajono, greu, ko laukia, technikas turi. Gerai, sako, aš nugriausiu. Susirinko vyras, sako, greunam. Vyrai sako, mes negriausim, sako. Tada išėmės 200 rublių, nu, girdė vis prie jūros nuvažiavęs, sako, šaunuoliai esat, kad negraunat, sako, tas paminklas matyt, kas stovės. Galbūt vienintelis Lietuvoje toks Klimanskio darbas, jis buvo daugiau padaręs, išliko. O tas Klimanskis, kas jis toks buvo? Jis iš tikrųjų iš prigimties nebuvo nei skulptūris, nei architektas, bet buvo, kiek aš žinau, kad rinkau ten medžiagas, buvo lenkų karininkas. Lenkų karininkas? Lenkų karininkas, bet buvo labai didelis patriotas. 44 metų jis sušaudė vokiečiai. Jis buvo labai suniokotas. Apdaužytas buvo stipriai viršui, ta buvo, kur yra ugnis tam žinojo numušta. Raidis viršas buvo išdaužytas. Žodžiai tokie, kaip lengva ir garbinga už tą vieną mirtį, buvo su cementu užtinkuota. O tai reikėjo viską atgrandyti, atieškuoti viską. Ir pasivadinau tokį Narmantą iš Klaipėdos. Toks skulptorius yra. Žmogus čia 4 ar 5 dienas dirbo. Nu, mes taip įjuokėmės dabar, kad pastatėm tą paminklą. Toti koks jis buvo už 1400 rublių. Dabar už 50 000 litų nepadarytumėm nieką. Absoliučiai. Tikrai. Čia labai daug padėjo melioratoriai, už darbą nieks nieką neėmė. Ir pats visą vasarą sugaišom dirbom, bet padarėm gerą darbą.
paminklas naktį turbūt apšviestas. Padarėm šviesas, padarėm geltoną, žalį, raudoną, kad prožektoriai šviestų į viršų. Labai gražiai atrodydavo, bet tas atrodėmas 2-3 dienas, 2-3 naktis. Ir sudaužo vėl padarom vasarį 16-ąjį, praėjom 2-3 dienas prieš pat šventės, vėl sudaužo. Kovo 11-ąjį pataiso, vėl sudaužo. Lapkričio 23-ąjį, sako, kariuomenės dienai vėl bus gražu, vėl sudaužo. Nu, vat, kaltininkų nerandam, nieks neieško galbūt. Vandalizmas toks, ne tik vandalizmas, galbūt čia organizuotas, gal žmogus pasamdyti specialiai, kada užyti tokius darbus dirbti. Bet jums skaudugi labai buvo. Nu taip, jeigu dirbi, man skaudu dėl aliejus yra. Tokie žmonės, kaip Kens Gaila, buvo Biškavas, buvo Laurinkas atvažiavęs, sodino savo ąžalus nuo Vitogalos, lygi pat Judrėno. 2000 per vieną dieną pasodinom. Ažolų, o kam buvo skirta ta alėja? Alėja dar ir Girėnai, nes Judrėnas Darius, Vitogaloje Girėnas gyvena. 50 km. Aš tai paskačiau, jie kas 10 metrų sodintumėm, 6411 ažalų. Kiekvienam kilometrui nuskristam po vieną ažalą pasodinam. Labai gražu būtų. Nu, tą per vieną dieną padarėm 2000 su viršu pasodinam. Nu, nedaug, kas 10 gali palikti, gal kas 5, bet daugiau tai nėra. Jie patys nunyko ar buvo sunaikinti? Nu, dauguma turbūt žmonės sunaikina. Vienam per giliai žemė, kitam traktorius maišė, kitas karvė pririšęs, pats važiuoja iš Lalį, sustabdavo mašinėlį savo, išlipo, atsuko karvį su grandinė apsupta, pakelo kitą vietą, linciugą į krūvą surišo, visokį atvejį buvo. Nu, nepasakys, kad nusibuodo kariauti, bet jau nabėl, prieš ką kariauti, jau beveik nieko nebliko jau, jau reikia iš naujo daryti. Bet tą dalyką padarysim vis tiek, anksčiau vėliau, bet bus. Jūs nenusimenat? Ne, dėpsim, satysim, sodinsim, kol bus viskas. Tūkstantis 1900 metais pradėjau sportuoti veteranų sportą, kai sulaukiau 50 metų. 92 metais Kristian Stede Norvegijoje sidabro medalį iškovojau šuolį į aukštį. 96 metais Malmėje, Švedijoje, irgi sidabro medalį laimėjau. Aš šiemet turim važiuoti į Italiją, Europos irgi pirmenybės veteranų. Į pasaulio pirmenybės neišvažiuoju, nes yra lėšos, kurių niekas neskiria. Neišvažiavau į Atėnus, pasaulio pirmenybės buvo 93 metais. Neišvažiavau pernai, buvo Pietų Afrikoje, pasaulio pirmenybės lengvos atliks neišvažiavau. Neišvažiavau į Jungtinės Amerikos valstijas prieš 3 metus irgi pasaulio pirmenybės. Jūs turite tiek apdovanojimų, jūs galite išgarsinti Šilalės rajoną ir visą Lietuvą, laimėdamas pasaulio pirmenybės, ir ką, rajonas neranda jums lėšų? Nu, man atrodo, kad mažiausiai tuo reikalu, kam rūpi tokie dalykai. Šuolį į aukštį, peršokau 55 metų būdamas, peršokau 1,73 m. Pagerinau 2 cm pasaulio rekordą, buvo 71 ir po šiai dienai tas rekordas apsilaiko. Be Kvedainalės upelio per miestelis rūva Geniotalis, žemaičių kunigaikščio Genioto garbei pavadintas. Mokytojo Eugenijos Ivanausko, jo bendražygių ir jo mokinių pastangomis jis pasipošė tvenkiniu, kuriuo dabar džiaugiasi visa Kvėdarna, juk aplink jokio ežero. Tik liūdna, kad žemiau upelis srutomis apsineša, buvę valymo įrenginiai išardyti ir išvokti. Ir plaukė tos gyrybės į kitą tvenkinį, vasarą vaikų itin mėgstamą maudymosi vietą. O iš šio tvenkinio į jūros upę. Ir nežinia, kada tas baigsis. O štai ir kapinės, kurių pradžioje keliauninka pasitinka 1860 metais statyta koplyčia, dar motiejaus Valančiaus šventinta.
Čia ilsisi ir knygnešiai, kurių kvėdarna turėjo itin daug. Žymiausias iš jų Petras Kavaliauskas. Jis buvo aklas. Knygas nešdamas orientuodavosi pagal vėją, lazda sudauždamas per klumpes ir klausydamasis aido. Dažnai apsimesdavo ubagu, o kas įtars aklą elgetą. Ilsisi čia ir karo pradžios sovietų armijos aukos. 9 kvėdarniškiai buvo nukankinti itin žiauriai. Nukapotos rankos, nulupta oda. Žmonės taip suniokoti, kad 3 brolių Puleikių nebeįmanoma buvo atskirti vieno nuo kito. Tas žudynės vadina mažaisiais rainiais. Nenugrimzdo žmonių atminties gelmėsna ir pokario enkavadistas Žasytis. Štai tik vienas jo žygdarbių. Žasytis, Tufelis, Bukvedarniškis dirbo saugume. Ir kaip žmonės paskui buvo labai žiaurus. Dabar gyvena Klaipėdoje, atrodo, turi žuvies parduotuvį. Ir neblogai įsikūrėsi, labai gerai gyvena. Ką nuėdo, tą padarydavo. Tas Idzelevičius atvejis, kurį man papasakojo ten kaime gyventojai Gvalduose. Gvalduose tai buvo toks, reiškia, Idzelevičių šeimą išvežė visą į Sibirą. A jį tą naktį buvo išėjęs pagelbėti gimdyvėjai. Ir jis sugrįžus, rado viską išvežtą. Atėla, visus išvežtus. Visą šeimą išvežė. O toj truboj rado tus visus kavedistus. Ir Žasytis ten buvo, ir dar ten buvo keli. Tai pasakė jai, kad tavo šeimą išvežta. Mes tai visi nevešim, traukinys išėjai. Paprasčiausiai paėmė moterį pakorį po Baltį. Jos atvejus. Pačios troboj. Jos pačios troboj, jo pakorį ir išėjai, ją palik. Dabar mes esam Lembo kaime, Kazimiero Jauniaus gimtinėje. Daug kas sako, kad Lembo kaimas buvo įkurtas vieno žmogaus, kuris eidamas pagal Aitros upę rado aikštelę ir čia apsigyveno. Ir tada, nežinau kiek metų praėjo, bet čia gyveno jaunių šeima ir jo tėvas buvo gan linksmas žmogus ir užkietėjęs žemaitis. Ir jisai buvo vienas iš geriausių teisininkų. Visi aplinkiniai valstiečiai eidavo pasiklausyti dėl žemės klausimų ir kitų. Ką reiškia užkietėjęs žemaitis? Užkietėjęs žemaitis tas žmogus, kuris tik tai žemaitiškai, paprasčiau, aš manau, laikosi ir ta prasme žemaitiškai šneka. Ir dar kas yra žemaičiam, tokiem užkietėjams, tai tai, kad jis yra užsispyręs. Jį, kaip žinom, nepaveikė net ir caro valdžia, kuri norėjo išguiti iš lietuvių visą raštą ir visą kitą. Kazimieras Jaunius buvo vyriausias, o taip pat jis turėjo dar 3 brolius ir 1 seserį. Vyriausias ir jauniausias brolius buvo išleisti mokslu ir jie lankė Rietavo pradinę mokyklą, vadinamą progimnaziją. Tuo metu jinai buvo lenkiška. Savarankiškai mokėsi įvairias kalbas, tame tarpe lotynų, vokiečių ir lenkų. Ir jisai net sakė, kad geriau kalba lotynų kalba negu lietuvių. Po to jisai atitikus progai, pasitaikius gerai progai, stojo į kunigų seminariją. 3 metų jau persižegnotis jau mokėjo, tėvai jau buvo nusprendę, kad jis taps kunigu. Būdamas kunigu, jisai labai susidomėjo kalbomis ir jis praleisdavo ištisas valandas studijuodamas lietuvių kalbą, lyginamąją kalbotyrą taip pat, draugaudamas ir būdamas Antano Baranausko mokiniu, jisai susidomėjo tarmėmis. Ir ypatingai žemaičių, todėl vaikščiodavo po kaimus, klausinėdamas aplinkinių senų žmonių įvairių vietovardžių ir šiaip įdomių vardų, aiškindavo pats jų kilmę ir net sakoma, kad jisai sugalvojo žvirblelio taką, čia nuo Jauniaus klėtelės einant link Aitros upės. Už Aitros yra gyvenę žvirbliai ten kažkur panašiai, tai va tas takas ir vedė iš žvirblių daugiausiai sodybą. Jis taip savo tą taką praminė, taip? Taip, jis tyrinėjo tarmes, taip pat baltų kalbos lygino su finugru. Neturėjo noro rašyti apie tai, ką jis buvo išstudijavęs. Jis paprasčiausiai pažymėdavo kažkokias pastabas knygose ir palikdavo. O kažkam tai reikėjo jas surinkti ir parašyti. Ir būtent jo mokinys Kazimieras Būga. Ta padarė. Prieš 60 metų čia buvo minėjimas, 38 metais. Atvažiavo iš kvėdarnos parapijos Klebonas Latvys Jonas, Skirmantas Vikaras,
Taip pat Jonas ir keturi Telšių seminarijos klerikais man. Čia pasakė tokį gražią kalbą. Dar portretą turėjo tokį dažytą su man čia laikėjo. Juozapas ir Kazimieras šitie jauniai su man, kurie gyveno paskutinį laiką, pranų sūnai. Ir po to gegužinį buvo linksmėjai dalis. Prisiminus man jau ir nuo to laiko daugiau nebebuvau čia, jokių jau su man pramogus man. Tik buvo, kad tą klėtelį pastatys man jau tada. Vėl įkurtuvis buvo su man tos klėtelis ir prisiminus. O taip jau per tą bolševikinį laiką, dar prisimint 68 metais, kultūros namuose buvo susirinkėms, o ten kultūros namuose jisai per susirinkėm, buvo ir paminėta atgal vėl prisiminta, kad, sakė, ir dar jaunis, bet, sakė, prisimintumam giliau jį mintyse būtų, bet kad jis, sakė, buvo kunigų lomus man tai skaitos, netikras žmonės, jie nėra čia prisiminsime, taip ir palėk. O jaunis buvo su man taip jau, čia vaitiekus pasakoja, Antanas buvo labai iškalbingas žmogus ir gerą atmintį turėjim, sakydavau, kad buvo labai geras žmogus. Ir labai jautrus, aitros upė ir vadinam velnio krasis man. Ant tos kėdės atsisėsdavo ant tos krasis, jis atraukdavo bloknuotą ir rašydavo. Ką jis ten rašydavo su man, jau nežinodavo su man. Tai čia vaitieks dar priežui turi, bračijas kažko nrašinėdavo su man jau čia. Tai jau po nepriklausomybės pasielbimus man, čia organizavė Ivanauskas mokytojais. Ir nuo vieškelis man, iki jauniaus sodybas čia buvo su man, sodinam sažuoliukai, beržai su man ir uosiai su man. Dalis išdžiuvų, dalis prigėjų, dalį ir išlaužysiu mat, patys žmonės mat, jau čia. O kodėl išlaužė? Jiegi žinojo, kad čia jauniaus garbiai pasakyti. Nu, tai, bet žmonėms nesvarbu? Nesvarbu žmonėms buvo su mat, jau čia. Tuo iki amžiaus, mat, kad jau nebeįvertint tuos garbės su mat, jau. O kokio tokio amžiaus? Nu, jaunims, kur jau. Jaunimas? Jie nesuprato su mat, kad čia garbingas žmogus ir senyvo amžiaus, kur buvo su mat, jau jie skait, kad jau čia reikalinga tas mat, ir medis pasodins, jis pasodins. Ir mes pats, ir aš pats kiem pasodinis turiu. Nepriklausomybės medį, sūnaus gimimo medis, man dukra gimė, kiekvienam pasodino po medis mat, jau. Mes esam Kvėdarnos miestelio centre, kur po karo buvo saugumo būstinė. KGB būstinė buvo. Toj vietoj, čia kur stojom, mes davai iš miško atvežtus vyrus, partizanus. Čia stovėjo raudonas namas, kažkada yra buvęs žydo krautuvi, su požemiais, su viskom. Su rūsiais. Su rūsiais visais. Aha. Čia kankindavo žmonės, tardydavo žmonės, galbūt ir nukankindavo, išveždavo prie žydų kapų, kai kuriuos palaidavo, kai kuriuos turbūt, kai žmonės sako, ir čia pakasdavo. Mes sąjūdžio grupė norėjom padaryti muziejų. Ir matyt užgirdo austojus, kurios nenorėjo, kad čia būtų muziejus. Ir per kelias dienas nugriovė. Žlygin gražiai užsėjo žolelį, per tris dienas buvo pastats ir neliko. Su sąjūdžio pirmininku Kazimieru Jukniu lakstėm po rajoną, žiūrėjom, kas čia darus. Sakė, yra nurašytas pastats, nors tas namas gali dar 50, galbūt 100 metų stovėti. Aišku. Pilnai galėjo stovėti, bet jį sulygint, matyt, kaip daiktinį rūdimą, kad čia niekas nekurtų, niekas niek neiškotų, galbūt kasinės kas nors, ką nors dar ras, koks nors įkaltis ar įrūdimus. Žydų kapai, ten čia už porą šimtų metrų yra. Horizonte matyt ten. Irgi buvo žmonių rūsiai, smilėta vieta, mesdavo į rūsius, kaip pilnus rūsius primesdavo. Lavonų? Lavonų užstumdavo ar su traktorium, ar taip patraukdavo, užkasdavo. Eidavo žmonės, dar matydavo ir kuis būdavo išlindus. Jūs čia sugalvojot čia tą paminklą pastatyti? Čia yra Kęstučio Balčiūno amžinatilsį tą idėją visą, tik mes prisidėjom visą idėšiai. Gerbdami ir tuos, kurie čia vyru. Ir tuos, kurie čia ir kurie buvo tremtyje, ir kurie grįžė iš tremties, jiems šitas paminklas pastatytis yra. Tai man profesija buvo kirpėjais.
Ilgai pradirbus? Nu, 60 dirbau, nu, dabar kaip pensiją išėjau, dabar 8 metai. Nebedirbu. Nu, taip, kas atenka, minų nukerpa dar. Nu, kaip, draugus, patiko ta labai man profesija patiko labai. Eisiu pro šalį kirpyklos ir sustuodavau. Pažiūrėti, kad ten baltom kalatom taip gražiai pasirengė, tai kirpėjai kerpa. Tai man labai patiko. Jau paskiau, žinai, tų mokyklų nebuvau senovėj. Paskiau tik susikūrė vienio. O aš susiradau meistrį čia tu kvėdan atvažiavo, Ciparinė, Liuda. Ir aš užėjau prie juos ir kirpaus, sakau, brangiuoji, man patinka tas amats. Atsak, tikrai patinka. Nu, sako, kodėl aš tai galiu išmokyti? Tai tas buvo po Kalėdų, po trijų karalių, mes susitaram, sako, pasisiūdink kalatelį ir ateik pas manis už gizelių. O kas jums ten taip patinka, toj profesijai? O man ta profesija patika, tėvoks biškį kaimį kirpdavo. Su rankinėms, su žirklikėms ten po biškutį, iš palengų ten jau darbdavo. Nu ir matyti jau prigimtis turbūt tikriausiai. Patinka žmonės pagražinti. Ja, pagražinti, aplėta žmogų šokinėti, gali kirpti, šukuoti. Po šią dieną patinka. Sakau, ateik, nukirpsiu dar, aš ką nepamirščiau tų žirklių valdyti. Tos mašinos, kaip sakant. O dabar antra jūsų profesija, tai muzikantas. Nu, tai paskiau aš jau prieš to, kai pradėjau, paskiau brolysiai jau graidams, aš jau prisijungiau prie brolį. O trečia jūsų profesija, tai skulptūra. Jo, skulptūra aš pradėjau neseniai, nu, 10 metų. 10 metų jau dabar gal sueis, gal pilnai dar nėra. Kai pradėjau tą profesiją. Pimenelis, tai kokį švelpoką ten padroždavo, tai kad nors kokį nors tokį mažą žmogiuką, kokį jau bandžiau, jau bandžiau. Sakau, tada drošiu, kad išėjus į pensiją. Nu, į pensiją, kad išėjau, taip ir pradėjau. Pradėjau po pirmą lėčinas tokis. Paskiau žiūr, kad į veidelę gali pradės formuotis. Čia tai Vytautas yra, čia nuo jau sargybiniai, čia kaip Kęstutis subiruoti pavaizduoti, čia priekyje, kur yra. Nu, va čia tokį man. Nu, čia Marija, čia su angeliukais, čia šitai prieš mūsų. Tai žodžiu, jūs labiausiai tokias religinės temas traukia. Taip, religinės. Taip, tokių velnių kažko nelabai. O va ten dvi figūros prie durų, ten sakos ten prie durų, ten yra kareiviai. Saro tokiai senovis kareiviai. Buvo į kardai, berniukai nutraukė, numetė. Kokie berniukai? Mokyklas. Mokyklos, mokiniai suniokojo tai. Jo, jo. Buvo kardai iškelti, aš galvos rankos turi. Ar čia tėveliai biškiai atleidintur varžtus, ar mokytojai, vis tiek reiktų drausti, kaip kurios gal. Jūs ne taip augino. Aš kitaip. Tėvoka, kad augomas pas tėvoką, buvo valanda pasakyta, kad grįžti iš ūkio. Kad paaugomi vyrai, jau prieš karuomenį, kad turėjome. Pasakė, pirmą valandą vaikai pareisi, duris bus atrangyti, na pareisi, eikit į dažinį mėgutį. Taip ir buvo. Sako, žiūrėk, koks laiksai. Ir klausėm, žiūrėjom į laikroduką, na visą laikrodį tą turėjom tada. Sakydom draugs, kur buvo turtingesnis, ar ten koks ten jau. Turėjom paskiam masę laikrodį. Žiūrėjom kelintį, oi bėgam. Jie kas čia vasarą, sako, į dažinį. Žiemą blogiau, žiemą jau šaltoką. Bet žiemą irgi į daržinę varydavo, jeigu laiku nepareikė. Jo, jie nepareikė stalį. Ir tai žinoma, jai buvo drausmė. Ir eidams pro šalį, pro kiemą, obelėlį, kur buvo obulai rudinį prinuokinti skaituoti, neužgauk, nepasiklausys. Tikrai? Ne, lip per torą, jeigu tau jau širdis geidžia, eik paprašyk, tau duo žmogus. Bet svetimą neimk. Ir mokinai baudė, o tai aš skaitau. Ir gavome iš ir stvekus, ir beržinikis, kur buvo mažesnė, užteko. Ir ačiū tėvams išvauklėjo. Nepalikom kokį nors plėšiuką ar mušeikus kokį. Ar dabar yra tokių žmonių jūsų apylinkėje, Kvėdarno ir Kvėdarnos apylinkėje, kurie domėtųsi lietuvių arba žemaičių kalbą? Ko gero, kad nėra. Dabar yra kitų dalykų, kurie galbūt įdomesni yra jaunam žmogui. Kaip jūs manot? Net nežinau, gal sumažėjęs tas mūsų patriotizmo jausmas, kaip jaunius jis jautė pareigą savo žemėj tautai. Sumažėjęs patriotizmo jausmas jaunų žmonių tarpe. O kažin kodėl, kaip jūs manot? Vakarietiškos bangos atplaukia. Nežinau. Paprasčiausiai viskas keičiasi, einam į priekį, kaip visi sako, į Europą. Dar aš manau, kad yra gerų dalykų iš vakarų, yra blogų, reikia mokėti atsirinkti. Ernesta, kuo tu nori būti? Aš norėčiau Kvėdarnos pradinės
taip pat pradinės ir vidurinės mokyklos mokytoja. Mus labai nuliūdino jūsų mokyklos mokiniai. Jie be galo keikėsi ir labai nemandagus. Ką jūs, būdama mokytoja, žada daryti, kad taip nebūtų? Aš žadu uždrausti tokius keiksmažodžius bei blogus darbus. Ir kas nenorės taip mokytis, tai tegu palieka mokyklą ir išeina į kitas mokyklas. Man atrodo, dar nesugebam atsirinkti, kas yra gera, kas yra bloga. Paprasčiausiai ta pirmoji banga ir kiekvienas nori būti gudresnis už kitą. Ir va dabar, ko gero, kad keiksmažodžiai yra populiariausi. Jie galbūt dar nori parodyti, kad jie jau yra suaugę žmonės, bet dar nėra. O suaugę tai ką, pagrindinis suaugusio bruožas yra keiksmažodžiai? Ta prasme, jie negali nieko kito nusikopijuoti nuo suaugusio žmogaus. Aš jau myliu seniai nupiminelių ir juos niekam neduočiau. Geriau už žmoną paskolinčiau, ne kuo muzikėlę atduočiau. Matyt, kad atmyl žemė kaip aš pats. Tai gal juo įsiskėpė į tą meilį, persidavė mane su matė ir šiandien mylų žemė su matė tikrai 70 metų ir aš nepavargstu bedirbdamas dar. Kaip jūs matot už šito krašto ateitį? Nu, tai aš jau nežinau, neįsivaizduoju dabar. Per 50 metų atprato žmonės nuo sunkių darbų taip, jie miega su matė pasamuliuoti, miega degtinį, o svarbiausia jau dabar, kad geria visi su matė. Nusigėris kraštas ir smai, tai nenori darbą dirbti jis. Svarbiausia, kad nebemyl darbą. Jie dabar visi sako, neturim ką veikti. Nu, dar turi ką veikti, tai ko nors vis gali atrasti dar smai. Nors krepšį dirbti smai. Tai. Jie, nu, o nenori dirbti smai, o tą ranką, nu, tą skylį landinį smai. Landi geras smai, paskutinį pragerą. Aš manau, kad kvėdarnas ateitis yra niuri. Vis tiek žmonės gyvens. Dalis jaunimo išvažiuos, aišku, į miestą mokytis, tačiau dalis pasiliks. Yra dar tokių, kurie domisi ten žemės ūkio darbais. Ir vis dėlto, manau, išliks tas miestelis. Gal keisis, aišku, arba į gerą, arba į blogą pusę. Ernesta, ką tu manai? Aš taip pat manau, kad nebus tokia niuri ateiti, bet tikiuosi, kad seneliai užgrūdins savo vaikus ir lieps pasilikti jiems ir anūkams, ir jo proanūkiams taip pat. O tu pasiliksi? Taip. Ar jums bus gaila, jeigu kvėdarna išnyks? Taip, vis dėlto čia yra mano gimtasis kraštas. Ir nenorėčiau, kad jis išnyktų. Žinom, nes aš čia užaugau, čia baigiu mokslas. Čia daug kas pažįstamas vietas ir sakyt, tai bus liūdna. Aš taip pat nenorėčiau, kad išnyktų, nes norėčiau, kad mano anūkai taip pat sužinotų apie kvėdarnos ateitį ir Šilalės rajoną. Yeah, they-